jų balansą? Ar norėtum suprasti savo emocijas, būti laimingu, turėti harmoningus santykius ir sukurti finansinį stabilumą? Nuo ko pradėti? Pradėk nuo emocijų ABC kurso. Jame sužinosi, kaip valdyti emocijas pagal unikalią emocijų valdymo metodiką. Taikant visą tai savo kasdienybėje, konfliktų ir streso valdymas tampa gerokai paprastesnis. Saviugdos ABC mokymai. Šiuose kursuose suprasi savęs kaip žmogaus paskirtį, kas tau lengviausiai gaunasi, kur save realizuoti, kad jaustumės laimingas ir pilnavertis kaip asmenybė. Santykių mokymuose suprasi vyriško ir moteriško mąstymo skirtumus, bei įvaldysi konfliktinės situacijas ne tik su antra pusė, bet ir su aplinkiniais žmonėmis. Turi veiklą? Verslą? O gal ruošiesi tai turėti? Ar tiesiog nori išvystyti idėją? Tuomet verslas ABC mokymai padės greičiau pasiekti norimą rezultatą. Konceptus mokymuose sužinosi, kaip kopti geresnio gyvenimo link, ugdant save kaip asmenybę, lavinant savo emocinį intelektą, užduodant reikiamus klausimus versle ir karjeroje. Mokymai jaunimui gyvenimo strategiją skirti tiems, kurie nori keisti kryptį, bet nežino, nuo ko pradėti. Tai savęs pažinimo ir realizavimo kursas. Grožio ABC mokymuose gausite specialistų patarimus, kaip spręsti dažniausiai iškylančius klausimus susijusius su moters grožiu, bei praktinius patarimus apie stilių bei kūno priežiūrą. Labas vakaras visiems, sveiki, sveiki, sveiki prisijungę prie Alliance mokymo ekosistemos live transliacijos. Esame didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus savybės, padeda tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus žmogaus asmeniniam tobulėjimui. Taigi, prašau parašykit, ar mane matot, ar mane girdit, ar viskas yra gerai. Taip, žiūrim komentarus, matau sveikinatės. Labas Marija, Danutė, Lina, Jurgita, sveikos, malonu jūs matyti, uždėkit pliusiuką ar kažkokią kitą emociją, ar viskas gerai, ar viskas matosi. Tuo tarpu aš paprašysiu jūsų pasidalinkit transliaciją, uždėkit komentaruose kažkokį draugą, tai padeda pasiekti daugiau žmonių. Daugiau žmonių galės gauti visą informaciją. Taip, matau, sveikinasi Viktoras, Daiva, Danutė, Talijus. Puiku, matau pliusiukus, rašot, jog viskas gerai. Super. Draugai, šiandien mes kalbėsime apie realizaciją, apie pinigus, kaip uždirbti daugiau. Kviesime Jevgenijų Černyš, jis ateis pasidalinti savo įžvalgomis, pakalbėsim, kodėl galbūt žmonėms nesiseka. Labai laukiam jūsų klausimų. Jūsų klausimai padeda tiek jums, tiek ir kitiems žmonėms, kurie galbūt dar nedrįsta užduoti savo klausimo. Tai būtinai parašykit, turite gerą progą įsispręsti savo kažkokią situaciją, kažką naujo sužinoti, suvokti, suprasti. Taip pat kažką sukurti yra labai sunku vienam, todėl šita bendruomenė labai pati auga, tobulėja, vystosi ir gali padėti tai daryti kitiems, tiksliau jūs vieni kitiems galite padėti kažką sukurti. Parašykit, iš kokio miesto esate. Aš pats asmeniškai esu iš Kauno.
Parašykit, galbūt surasite žmogų, galbūt jūsų kaimynas yra čia. Tiesiog bus lengviau bendrauti ir sukurti kažką naudingo šiam pasauliu. Dar vienas dalykas yra mūsų vidiniai sistemoj. Nariai dalinosi apie tai, kaip vyks į gimtadienį. Ir mačiau vieną klausimą, ar kas važiuoja iš Šiaulių. Tai vat, taip pat labai svarbus dalykas. Galbūt yra žmogus, kuris yra Šiauliuose, nežino, kaip atvykti į Kauną. Mes jau turime žmonių, kurie nori važiuoti iš ten. Tai tiesiog būtų lengviau susikooperuoti ir atvykti į gimtadienį, kuris vyks gegužės 14 dieną. Kaune bus gyvas renginys, labai kviečiam visus dalyvauti, laukia įspūdingas laikas, galėsite susipažinti su daugybė įdomių žmonių ir ten bus būtent tie, kurie nori iš gyvenimo daugiau, bendraminčiai, kurie suvažiuos nuveikti tikrai kažką nerealaus. Taip pat turėsime įvairių dovanų tenai, vaišės, tortas, šampanas, tai šitie dalykai neatskiriamas yra gimtadienio elementas. Tačiau be viso to jūs galite užmėgsti labai stiprų ryšį arba pažinti su žmogum, kuris į pasaulį žiūri labai panašiai kaip ir jūs. Todėl labai rekomenduoju atvykti. Nuorodą įdėsiu į komentarus. Galėsite registruotis, kadangi renginys gyvas, vietų skaičius yra ribotas, tai siūlau nelaukti paskutinės dienos, kad paskui tiesiog nebūtų kažkokių netikėtumų. Tai va, gerai, žiūrim komentarus, pradėjo atrašyti, matau, labai gerai. O, Kaunas, Marijampolė, Lentvaris, puiku, parašykite ir kiti. Tikrai mažiūri šiuo metu virš 30 žmonių jau ir jų daugėja, tai tikrai ne visi parašyte. Kas gali blogo atsitikti? Blogiausio atveju susipažinsit su kažkuo arba surasite naujų draugų, kas nebijotinai bus jums tik tai į naudą. Gerai, Jevgenijus prisijungs jau visai netrukus ir mes galėsime pakalbėti apie pinigus. Taip, pasidalinau mūsų mokymų temom, kodėl mokymai apie pinigus reikalingi visiems. Taip, ir turėsime dar šiandien dar vieną temą. Mes jau kaip ir esam atrinkę, tiesiog mano mintys buvo iš vidinio tokio rato, jau ta tema kaip yra suformuota, bet vis tiek aš paprašyčiau jūsų. Išrinkti dabar temą, mes prašėme prieš tai komentariuose parašyti. Jeigu jūs pasižiūrėtume tą prašymą, yra įdėta iš mokymų, kaip uždirbti daugiau, visa eilė, 5 moduliai, po 3 pamokas kiekviena moduliai ir visos temos surašytos. Tai parašykite dabar į komentarus, kuri tema jums būtų aktualiausia ir galėsime tada padiskutuoti būtent tą temą, kol Jevgenijus padarys įvadą, kol papasakos, kodėl tie mokymai apie pinigus yra reikalingi visiems. Ir taip toliau galėsime atrinkti tą antrą temą. Jeigu neišrinksime kažko, aš turiu numatęs, kas buvo iš komentarų ir vat, iš mūsų vidinių susitikimų, iš komunikuotų apie temą. Labas, Astijau, pas tave kažkodėl nutylo labai mikrofonas. Taip, labas, draugai. Ar dabar geriau? O, dabar kaip buvo, liuks. Gerai. Gerai. Tai pasižiūrėkite prašymę, aš galiu pasidalinti, bet tiesiog, man atrodo, netelpa tiek daug yra temų tenai, kad taip, jos tiesiog netelpa į komentarą. Aš pabandysiu padaryti tai. Bet jeigu jūs žiūrite telefone, galite paspausti aprašymas ir tiesiog matysite visą tą ilgą aprašymą. Jeigu žiūrite kompiuterį, taip pat žmonė galite matyti. Mes norim, kad būtų šiek tiek tokia, galbūt, ne tai, kad intriga, bet kad būtų jums įdomu, ar tos temos yra aktualios, bet jūs galite parašyti temą, kur jums ateina į galvą, kas jums svarbu ir aš į savo pusės galbūt kažką pasakysiu jums ir tai padėsiu jums judėti priekį. Ok, taip, pas mus šiandien įdomi tema,
Tai gerai, aš padarysiu įvadą, kaip visada, tokį kaip susijęs su tiema. Žinot, turėjau šią tokį pokalbį labai fainą su Ignu tokiu, tai kuris mokinsis toj verslas ABC, toks nu, labai galingi mokymai, jisai praėjęs tarp kitų šitus mokymus, nori toliau, ir jeigu jūs paklaustumėt, ar jam pavyks, akivaizdu. Žiūrėkit, įdomiai, kaip aš čia nesinai mašiau ir šiandien jam pirmam pasakiau, jūs irgi pirmą išgirsit, žiūrėkit. Mes visada investuojame, ne, viską investuojame, laiką, pinigus, ne, bet jeigu paim pinigus, žiūrėkit, kokia investicija yra, nu, tarkim, galima investuoti, nu, investuoti yra, nu, tos pinigus pasistengti, padėti taip, kad jų padaugėtų. Žiūrim, nu, padėsiu į banką. Bankas kiek duoda procentų metinių? 2. Nu, plius minus, 2%. Yra garantija, nu, Snoras, Ūkio bankas ir visokie įvairūs, ten, nežinau, įvairūs milijardiniai bankai bankrutuoja. Reiškia, nu, sąlyginai yra, bet, nu, 2%. Galima padėti pinigus į fondą. Investicinį fondą arba, nu, tas pats SP500, ar ten Dow Jones, ne, ir taip toliau. Ir, sakykime, ten uždirbti nuo ten 5-10% metinių. Nu, irgi kaip ir neblogai, ne, sakykime. Ir yra įdomiau, ne kiekvienam, bet įdomiau. Ir aš kalbu tik apie pinigus, ne laiką, ne jūsų įgūdžius, ne jūsų talentus, ne jūsų ten pagal specialybės darbą, ne, tik pinigai, kuris turite. Ir dabar, žiūrėkite, yra du mane tik dominantis dabar, buvo aš pradžiu tik vienas, jo, nes pirmi du mane nedomino, buvo vienas, dabar yra du. Kas leidžia man neįtikėtiną greitį pasiekti ir neįtikėtinų rezultatų? Pirmas, tai yra kas? Savarankiškas uždarbis. Tai yra investuoti į verslą. Amatininkas taip pat investuoti. Tai yra pirmas žingsnis į verslą, į savarankiškumą, į laisvę. Nes, iš tikrųjų, laisvė, nes tu, nu, gali dirbti, gali nedirbti. Tai yra visgi, nu, toks kaip verslas arba amatininkystė. Kodėl tu, nu, tavęs priklauso tavo pajamos. Kiek procentų gali būti? Kalbėjom, banke 2, investicinė fondė, nu, iki 10, o čia gali būti, kiek norit. X10. X20, X100, ne? Gali būti. Taip, rizika, man asmeniškai rizika panaši. Bet, žiūrėkit, kaip įdomiai, o kas yra mokymai? Kodėl pas mane dabar du dalykai, kuriuos aš investuoju? Mokymai taip pat gali padėti jums padaryti ne 2% daugiau. Nu, tai kam tokie mokymai 2% daugiau? Jo, iš jūsų pinigų. Ne 10, nu, kas yra neblogai, jeigu metus 10. Bet gali padaryti proveržį jūsų finansinį. Ir mes nenorime jį investuoti. Nu, jos. O pinigų norim. Todėl, aišku, tai yra viskas rizika, nes nu, nėra niekur garantijų. Kaip ir nežinau, atsikels rytoj. Jo, gyvas, nežinau, atsikels iš lovos, todėl reikia šią dieną pragyventi maksimaliai gerai. Tai vienas irgi iš tokių svarbių aspektų mano gyvenime. Tai pagalvokite, reiškia, kodėl neinvestuoti ten, kur gali jūsų finansinį, ar jūsų santykius, ar jūsų būsiną, ar jūsų, nežinau, bet ką, pakelti X10. X10. Todėl aš tai, kas yra man, aš tai kalbu nuo savęs. Be abejo, aš negaliu daryti svetimą patirtimį. Čia yra mano patirtis. Versas akivaizdu ir jūs suprantat, o man pasirodo, va taip yra, kad ir mokymai taip pat. Nes aš gaunu žinių ir tada aš suprantu daugiau. Ar atitinkamai aš galiu turėti X kartų rezultatą. Net jeigu būtų X2, nu, tai yra 2 kartus, ne? X2 tai yra 2 kartus. Tai yra, nu, kur 2% banke arba ten, nežinau, 5 fonde. Prašau, ką reiškia žinios? Todėl džiaugiuosi, dėl aš pradėjau tą papasakų Ignui, džiaugiuosi Ignui, kad jis jau investavo į va, šitą kursą, šios mokymus. Suprato, kad nori daryti savo verslus, turi jau idėjų, 2. Normalias, geras idėjas, labai gerai nuo to pradėti. Nereikia nieko šudinę dviratį. Ir jis nori toliau mokintis, kad dar daugiau suprasti, tarkim, padaryti mažiau klaidų. Ir jis yra ne pirmas, kuris praėjęs tos mokymus, ir ne pirmas be abejo, kuris uždirba daugiau. Ir uždirba daugiau ne 2%. Ir ne 10. Todėl aš sveikinu visus, kas mokinasi, kas investuoja. Ir dabar aš pasiruošęs atsakinėti jūsų klausimus, jeigu jums yra įdomi tema, nu, arba astijus, jeigu jūs neparašysite. Taigi, pirmin, bus mano įdomu. Įvadas, ne, įdomi, aš jau nesenai suvokiau. Ir va taip teko, nu, taip, ryte aš jiems šitą supratau, ir nu, Ignas pasitaikė pirmas, ir aš jiems tą papasakoju, tai dabar va jūs irgi sužinojot.
Gal jums tas mąstymas, kaip mano, irgi tinka. Galbūt. O gal sakys, ne, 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 ne. Evgenijau, ar užtenka idėjos, vat, kaip ir tu sakė, Ignas turi dvi idėjas, pakalbėkim va tą temą. Kažkaip visą laiką atrodo, kad jeigu žinai, nu, at kažkokį gerą dalyką ir tau pavyks, nu, nes to reikia galbūt, arba to nėra, arba va ta kažkokia slapta mintis idėja, gal gali papasakot vat, savo požiūrį į jį. Gerai, galiu. Galiu. Tikrai galiu, nes ir pats susidurdavau anksčiau, taip mašiau, buvo mąstymas toks, netinkamas sėkmiai. Pati idėja nėra nieko verta. Kodėl? Nes visada reikia trijų dalykų, aš mokymuose tai išsamei dėstu, čia tik laivas toks, kad galbūt jums, nežinau, kažkiek nu atsakyti, bet kas norės giliai sužinoti ir suprasti ir panaudoti gyvenime, nu teks mokintis, kitaip neišvengi, nu neįmanoma kitaip. Taigi, žiūrėkit, yra idėja, pinigai ir vykdytojai. Kiekvienas verslas susidaro iš, nu, pradžia verslo, čia mes kalbame apie, nu, naują pradžią, tai yra iš trijų dalykų. Kas darys, nu, ką darys, tai yra idėja, ir už ką darys. Pinigai, kaip nekeisti, paskutinio antro vietoj. Idėja, kaip nekeisti, antro vietoj. Svarbiausia, kas. Nu, jeigu mes paimsim Iloną Maską, turbūt nelabai svarbu, kokia idėja ir kiek reikia pinigų, ne? Suprantama, kad todėl visada reikia taip matuoti. Niekada nebuvo idiotas, kvailys, padarė, kuriam duotų miliardą, padarė 10. Nėra tokių istorijų. Suprantama. Nėra idėjos, kurie kvailiai ir be pinigų padarė neįtikėtiną sėkmės istoriją. Nėra tokių. Todėl mąstymas toks. Todėl idėja paskutintoje vietoje. Pirmo vietoje žmonės, antroje vietoje, nu, kam to reikia, nu, tarkim, oi, ko reikia tam, ne, kokių resursų, tai ne tik pinigai, resursų, ir po to tik tai idėja. Aš anksčiau irgi taip pat buvau jaunas naivus, galvojau, vat aš kažkokią tai turėsiu idėją unikalią, kurios nieko, niekas nežino, aš sugalvosiu kažką tokio, ir vat tada man nereikės nieko daryti, visi ateis pas mane, norės ją pirkti, nežinau, įsigyti, investuoti ir taip toliau. Utopija, to nėra. Nežinau, tokių istorijų pasakoja, bet jos nėra tikros. Ne vienos net nešit man, kur yra, kurią galima išanalizuoti ir pamatysite, kad tai netiesa. Nėra. Todėl labai svarbu savo gyvenimą suprasti realybę. Ir dėja, su pinigais, kaip ir su daugelį gyvenimo aspektų, žmonės bėga nuo realybės, bėga, ir pradeda, kas save ten, nežinau, sikeičia stambiom kupiūrom pinigus ir, nežinau, miega ant čiūžinio. Kažkas man trasgėduoja pinigų, kažkas ten ieško, kur pasi, kažkas ten atsit, kad jam, nelabinant save, nerizikuojant, neinvestuojant ir netliekant teisingų veiksmų, kurie reikalingi, kad uždirbti daugiau, atsitik viskas savaime. Nėra tokių dalykų. Nei santykiuose, kad, nu, sutiksiu savo žmogų, tada aš galėsiu nieko nedaryti, būti kažkoks tai kažkoks ir man bus gerai. Nebus. Nebus gero darbdavio, nebus geros darbovietės, nebus geros idėjos. Nerealu. Ir todėl žmonės gyvendami šioje iliuzijoje, dauguma žmonių nepatenkinti savo finansiniais rezultatais gyvenimo. Dėl to, kad neteisingai mąstymas. Čia. Astiu. Gerai, Evgenijau, tai tu turi sukūręs eilę mokymų. Tik verslas ABC, tiek kaip uždirbti daugiau, yra jaunimui mokymai apie pradžią, yra vaikų finansinis raštingumas. Tai kas ten tose mokymuose yra? Tu ten kažkokius duodi žingsnius, ką daryti, kur nueiti, ką nusipirkti, kaip puslapį sukurti, kaip ką padaryti. Kokia ten paslaptis tų mokymų yra? Nu, turbūt, vat, iš tikrųjų, žinai, kaip tu klausinėjai ir man galvoja, o kodėl man niekas neužduoda klausimą, manau, gal kažkada gal senai uždavinėjo, kad jeigu tu tai viską žinai, kodėl tu nemiliardierius, ne, tarkim, atsakysiu iš ką, aš dar nemiriu. Nu, aš dar nemiriu. Ir pas mane nėra labai tokio didelio tikslo, ir jis niekur nėra užrašytas, ir niekada net, kad vat aš noriu kažkur tai ten, jo. Tai čia irgi reikia paklausti, ar tu nori to, ir po to, kodėl tu nesi ten. Antras dalykas. Pas mane taip aš taip suformuotas, kad man patinka dalintis ir padėti žmonėm.
Tarp kitų, kas nenori dalintis, nenori padėti, jis nėra gopšus, blogas, tiesiog jam nėra tai vertė. Nes kitiem keista, nu, tai jeigu tu taip žinai, aš tiek žinočiau, tai pats daryčiau ir niekam nesakyčiau. Dėl reiškia, tu nežinai, ką reikia. Jo, bet mokinių ir arba tu, kurie baigia mokymus rezultatai, kuriuos išgirstu vis ir išgirstu ir išgirstu, mane džiugina. Nesakau, kad aš vienintelis tai padariau, aš ne chirurgas, kuris išgelbėjo gyvybę. Ne, bet aš irgi prisidėjau prie tų žmonių, kurie tobulėjo, lavino save, investavo į mokymus ir jie užlipo kažkur aukštai. Šiandien vėl išgirdau keletą istorijų, kad žmonės, nu, ten kažkas išvažiavo, pradėjo kažkas, nu, visiškai, nu, kur labai, labai, vat šiandien išgirdau irgi labai fainai. Kai kurie grįžta prisijungti prie mūsų vėl, prie mano komandos, tai vat aš irgi džiaugiuosi dėl to. Taigi, kad būti sąžiningu, reikia suprasti tokį dalyką, kad aš, kai pradėti mokinti žmonės, ne, aš veikiau kažką gyvenime. Aš nedirbau, atsiprašant, kažkur tai ten šlovėjų ir paskui supratau, kad žmonės perka mokymus, tada aš pradėjau kurti čia kažkokius gražius puslapius ir taip toliau ir pradavinėti kažkokius tai mokymus, kaip tai daro kiti. Suprantat, aš pradėjau tai daryti 37 metų. Pakankamai subrendęs, patyręs, apkeliavęs 50 šalių, sukūrė 100 verslų, ten ir bankrotavęs, ir laimėjęs, ir išdirbęs, ir taip toliau, taip toliau. Susižalojęs ir visai, visai. Ja, tai nebuvo kažkokia tai mano viena vienintelė sėkmė, arba nedaug dievė, vienintelis mano uždarbis yra mokymai. Taip, aišku, aš praėjau tą dvasingumą, ezoteriką, čia kas mane stebi senai, žino mano tą istoriją, bet aš atėjau į tai ne iš, nežinau, mokyklos ar universiteto su teoriniam žiniom. Suprantat, aš nesu pedagogas, aš nesu, nu, todėl aš turbūt, nu, turbūt aš, nežinau, pataikau turbūt į labai mažą procentą, nežinau, procentą, turbūt vienetą žmonių Lietuvoje, kurie mokina lietuvių kalbą, kuris turi tokią patirtį ir turbūt žino, ką kalba. Taip pat mane labai morališkai ramina, kada aš neduodu kažkokių stebuklingų vaistų, neduodu kažkokio hype, trendo, kada vat populiaru dabar vat tą daryti, populiaru tą. Aš niekada nesivaikiau madu, niekada nesivaikiau tas, kas ten naujausia. Taip technologiškai, ne, nu, iš verslo pozicijos, tai aišku, mes, nu, naudojame va, čia laivą, zoomą, o nesėdžiu kažkur tai miške ar dėsto paskaitas. Bet principinis dalykas, mane domino mąstymas. Ir aš supratau, kad pati giliausia šaknys, pati problema didžiausia žmonių mąstymė. Ne įgūdžiuose, kas jūs paklausė, tai kur čia reklamuotis, Facebook'e ar YouTube'e, tai kokio dabar dizaino puslapis, o tai dabar vat reikia ten mums ką, reikia skriptus rašyti ar nereikia, ar reikia čatus puslapį ar nereikia, o reikia siųsti SMS ar nereikia klientam. Tai viskas po to, tai lapeliai. Ir jūsų gyvenimo lapeliai, ne, kaip ir santykius yra pamatinės, šakninės, ja, šakniniai dalykai ir versle, ir susijęs su pinigais. Taip, lengviau lapelius skinti arba auginti. Tikrai lengviau. Bet daug įdomiau man asmeniškai, tai yra dirbti su šaknim, su mąstymu. Nes jūs žinote, koks jūsų mąstymas, tokių jūsų veiksmai ir toks jūsų rezultatas. Žmonės dažniausiai nori pakeisti ką? Rezultatą. Tai yra pakeisti darbovietę. Nors nesiruošia nei tobulėti, nei mokintis, nei laiminti. Tai yra net nesiruošia pakeisti savo, jo, veiksmų. Kiti bando pakeisti veiksmus. Nu, ten keltis ryte, ten dėl ko nežino, bet tu taip sakė, reikia mokinti, reikia universitetų ar diplomų reikia, bet viduje mąstymas, jis, nu, kam? Nu, reikia su aukštoju, didesnis atlyginimas, taip toliau. Ir pats sunkiausias užduotis pakeisti savo mąstymą. Nes pakeitus mąstymą, jūs automatiškai tampat kitokių žmogumi ir elgitės kitaip ir turit kitokį rezultatą. Dabar tik tai klausimas, jo, kaip keisti mąstymą, jo, ir sakykime, nu, kokį mąstymą dabar turite jūs. Jeigu jūsų gyvenimo rezultatai, nu, nesakau, kad pas jūs blogai gyvenat, visi jūs gerai gyvenat, bet turi, kad norit kitokio rezultatų, reiškia, mąstymas netinkamas. Tai reikia keisti mąstymą. Ir man įdomiausia, vat, kalbėti apie mąstymą, taip dirbti su mąstymu, gal taip sudėtinga pasakyti, bet mokinti kitokio mąstymą, kuris duos kitokį rezultatą. Ačiū, Evgenijau. Draugai, jeigu tai, ką jūs išgirdote, jums surezonavo ar manote, kad tai yra svarbu ir gali būti naudinga jums arba kitiems, prašom, uždėkit laiką, kaip rodo Evgenijus. Taip, pasidalinkit transliaciją į kažkokią galbūt
grupė, kur manote, kad gali būti naudinga, arba prikabinkit kažkokį savo artimą draugą ar šiaip žmogų, kuriam linkite geresnių dalykų gyvenime. Taip, Jevgenijau, tikrai labai plačiai ir išsamiai. Aš tikiuosi, žmonės suprato, kad mokymuose yra duodama ne kažkoks įrankis, kaip sukurti puslapį ar kažkokią instrukciją, bet yra kalbama apie tai, kokią linkmę reikia mąstyti, ką reikia suprasti, suvokti ir nuo ko pradėti. Nes, vat, kaip ir sakai pačioj pradžioje, kad idėjų ir pinigų visą laikį yra ir bus, bet žmonių, kurie nori daryti arba sugeba arba turi tam energijos, yra žymiai mažiau. Būtent. Taip, tai aš noriu pereiti prie linksmesnės mūsų tokios dalies, kaip aš visą laiką džiaugiuosi duodamas kažkokį gerą dalyką, nuolaidą ar pasiūlymą, tai bus taip. Paleisiu įlūtę apačioje tikriausiai. Uždedu taip, papasakosiu, bus nuolaida 30% mokymams. Įdėsiu nuorodas, tai verslo ABC, kaip uždirbti daugiau, ir turime mokymų apie finansų rinkinį, ten berods 5 valandos yra, tu dėstai įvairius dalykus tenai. Tai va, ir tas pasiūlymas bus tiesiog live metu ir parašiau iki penktadienio, nes aš jį atjungsiu rytoj, tik nežinau, kad galbūt ryte. Laiko, taip, galbūt ryte, galbūt apie pietus, esmė yra paprasta, noriu palikti, kad žmonės, kurie žiūrės galbūt įrašą, ar kažkas ryte žiūri, tiesiog, kad galėtų dar spėti pasinaudoti pasiūlymą. Gerai. Mes žmonių prašym išrinkti temą. Aš įdėjau tik vieną modulį, netelpačiai komentarus, daug labai yra, bet aprašymai... Daug medžiagos. Taip, bet šito live aprašymai yra gausybė temų ir mes pradžioje aprašymai, kad jeigu yra kažkokia tema, kuri svarbi jums, pasidalinkite į komentarus. Mes ją apkalbėsime, jeigu ne šiandien, tai kitą kartą aš paklausinėsiu Jevgenijaus, jis papasakos. Tai šiam vakarui matau Iloną kaip tik parašė. Taip, kaip išnaudoti asmenybę. Aš suformulavau truputėlį kitaip, aš įdedu į komentarus, kad visi matytų. Čia toks bus bendrinė, manau, labai svarbi tema. Ir vat jau tu kažką išsiplėtėjai tą pusę, bet manau tikrai galėsim dar pagilinti ir padiskutuoti. Tai tema būtų tokia, savybės reikalingos uždirbti daugiau ir kaip išnaudoti savo asmeninės savybės, kad uždirbti daugiau. Jo, bet man patiko įdomus klausimas, tos konkretus, kaip išnaudoti savo asmenybę, kad uždirbti daugiau. Labai geras klausimas, tarp kitko nuo jo, nuo šito klausimo, nes dažnai nesupranta, tarkim, žmonės. Pačiant, tarp kitko, su to pačiu Ignu kalbėjau, nes ant kiek tai yra baziniai dalykai, ant kiek jie iškyla iš tikrųjų, jo, iš esmės, ir jų neįsprendus bus problemų. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Tarp kitko, kodėl aliansiumas pas mus, jūs dabar, jeigu į narystę šokit, nes pas mus po gimtadienio kaina kils, nes atėna specialistai, kurie jūs narplios iki kauliukų, kokias jūs asmenybės. Pas mus keičiasi sistema. Gimtadienį dalyvauju, kad viską papasakosiu. Ten bus, tiesiog, to nėra. Nors Japonija, Kinija tai naudoja jau dešimtmečius šitas technologijas. Tai čia tiesiog bomba. Žiūrėkit, kaip išnaudoti savo asmenybę, kad uždirbti daugiau? Čia vėlgi, žiūrėkit, kaip įdomi. Žmonės neieško savo talentų. Taip, talentai viskas aišku. Jo, kas geriausia man gaunas, kas geriau negu pas kitus. Ne vienintelis aš toks tai mūk, bet geriau negu pas kitus. Tai yra geriausia, ką aš mūk. Tai yra lengviausia man gaunas. Ieško ne šito. Ieško idėjos, nišos, kas populiaru, nieko nebus. Kodėl? Kodėl aš tos mokymus sukuriu? Taip pat paaiškinti, pavyzdžiui, verslo struktūrą, kas už ką sakingas, kiek svarbu. Ne? Taip pat ir asmenybių skirtumai. Mes esame skirtingi. Aš dabar nesiplėsiu, nes dabar turi specialistus, ateisit, prasitestosit, suprasit, kokia jūs asmenybė ir žinosit, ką daryti. Bet principinis dalykas, mes skirtingi. Atitinkimas pritaikyti, priderinti, suderinti, užgalasti skirtingiam dalykam. Paprastas primityvus pavyzdys. Kažkas kepa tortus. Puikus kepėjas turbūt, ar virėjas, šefas.
Bet jiems reikia buhalterių, jiems reikia marketingisto, jiems reikia logisto, jiems reikia valytojo, taip toliau. Tie, kurie tai nori daryti ir daro geriau už jį. Žmogus, kuris neuždirbs daug pinigų, darys viską pats. Nu, jis neleis niekam daugiau, realizuot save šalia jo. Tam, kad leis kitim realizuot šalia savęs, tai ir kolegos, tai ir partneriai, tai ir bendra minčia, tai yra, reikia suprast, kas tu. Ir tada suprast, kas pas tave nepavyksta ir kur tavo trūkumai, ir ieškoti žmonių, kuriem tie jūsų trūkumai yra privalumai. Čia yra išnaudoti savo save, savo savybės, uždirbti daugiau. Tai yra maksimaliai gilintis, analizuoti ir suprasti save, kad daryti tik tai, kas skirta jums. Suprantat? Jeigu dainininkas, Michael Jacksonas, mūrytų išplytų namus, jis būtų blogas mūrininkas, ne? O mūrininkas dainuotų Jacksono dainas. Suprantat? Čia yra esmė. Ir todėl mes, vat, pažiūrėjau, pas mus, ne, metinė narystė. Kaip galvojat, nuo ko mes pradedam? Negi galvojat nuo verslo BC, nuo kaip jūs daugiau. Tai yra paskutiniai mokymai, kuriuos žmogus turi praeiti. Paskutiniai, realizaciniai mokymai. Realizaciniai. Pirminiai turi būti emocinis, tada savęs pažinimas, supratimas, integracija, santykiai, jo integracija su visuomenė, tai bendravimas, pažinimas pasaulyje, tada jau kaip aš save realizuosiu suvokęs. Supranta? Ir taip žmonės, nežinodami, kas tinka jums mytyboj, nuodėja save. Nežinantis, kaip jiems gyventi fizinį gyvenimą, žaloja save. Nesuprantantis, kokie yra santykiai ir kokia jų ten prigimtis, suderinamumas, greuna tos santykius. Verslas, pinigai. O tai yra, nu, tai yra bazė, nu, šito reikėtų mokinti mokykloje, o ne kažkokio abecelio. Nu, abecelio aš taip pasakiau. Supranta, todėl, vat kaip galima išnaudoti. Ir jeigu aš tai žinočiau 18. Aš nelyščiau ten, kur ne man skirtas. O dažnai visos problemos, kurios pas mane buvo, kad aš dariau ne tai, kas man skirta. Visos problemos. Ir pas jūs. Nu, kaip gali problema, kada tu darai, kas tau tinka, skirta ir talentas. Kokia ten problema? Ten kažkoks išbandymas ir toliau varai. Jo, viskas, paprasta. Aistė. Nu, aš klausimą užduosiu visiems, kas žiūri. Jūs norėtumėt vat, per metus viską sužinoti apie save? Parašykite, kas norėtų. O kas nenorėtų, pasakytų, kodėl ne? Nu, nežinau, gal netikit, ar ten sako, nesąmonė, to nereikia, svarbu susiras gerą darbą, gerą žmogų ir sėdėti tyliai. Nu, irgi strategija. Yra vairių strategijų. Mes kalbam apie ekstra gyvenimą. Linksmą, įdomu. Energetiškai pilni visi. Nebijot naujovių. Kurt, dalintis, realizuoti save. Pažiūrėti, ką gali šiame gyvenime. Labai intriguoja pažiūrėti, ką gali šiame gyvenime. Aš man visai čia dabar ne apie verslą, gal bet ir susiję. Turbūt iškilo tos klausimas, kodėl, bet kaip tu pasakyk, strategija tokia yra surasta gerą darbą kažkokį, nu, atramiai, o kažkokie žmonės tokie yra, o kitas bando, eina, karėsi kažkur, kad, nu, yra tikrai tokių, kur nenustyksta vietoj ir vis tiek nori. Kodėl taip yra, kodėl skiriasi asmenybės? Ne, tai matai, strategijos ir asmenybės du skirtingi dalykai. Strategija, tai tu tą, ką pasirinki. Ir tu gali pasirinkti strategiją žalojantį tave kaip asmenybę, nu ir kitus dažniausia, nes nu kas bus laimingas prie žmogaus, kuris ten kankinasi, nelaimingas, jai nepavyksta. Ne? Yra strategija, kurią tik pasirinki. Ir yra, kur sakai, jau pasmenybės. Vienam reikia kurti, vienam reikia naujovių, kitam reikia stabilumo, kažkam pastovumo, kažkam reikia, kad būtų viskas čikipiki, kaip sako, ne? O kitam, kad viskas nuobodu. Tai ir skirtumos asmenybės. Tai reiškia, vieni kūrė, kiti stabilizuoja. Jo, įprasmina, įžemina. Jo, stabilizuojama daugiausia patinka, ne? Nu, tai logiškai. Tai čia normalu toks tokį papildo, reikia kuo greičiau įsiaiškinti, kuo greičiau, kuo mažiau metų vaikai jūsų dar, kuo greičiau įsiaiškinti. Suprantat, bet taigi daroma tik per meilę žmogų. Jeigu meilės nėra, įsijungia protas, svarbu tai, padaryk tai, nustok svajoti ir paskui ką, kas bus? Nu, tas visas mūsų pasaulis. Psichologai klesti, psichiatrija pažangi. Tai vat, todėl visos problemos iš čia.
Žmogus savęs nepažįsta. Ne, Evgenijau, mes pradėjom kalbą apie pinigus, apie verslą, apie realizaciją. Galbūt yra žmogus, kuris sėdi galvoja, ne aš koks verslininkas, ne aš dirba įlinį darbelį kažkokį. Galbūt kuris man patinka ar nepatinka, netame esmė gal. Bet kodėl ir jam reikalingi mokymai ir vat, kodėl jisai pažinę save būtų laimingesnis verslė, realizacijai. Jo, ne, karjera versas, tiesiog mes nekalbame pinigai. Jo. Žiūrėkit, tai čia yra esmė, jeigu, žiūrėkit, o tai yra labai įdomus dalykas, kad kai kurie žmonės pataikė ten, kur jie nori būti. Nu, pasisekė, nepasisekė, nusipelnė ar gera karma, koks skirtumas. Bet jie yra savo vietoj. Ir dažnai visi jiem pavydi, o jie nesupranta, ko kiti čia nepatenkinti. Taigi, nu, viskas ok, super, good. Tai jie palaiminti. Bet net jie, ne realizuojant save, nu, maksimaliai daugiau, neprogresuojant, net jie degraduoja. Suprantat? Va, kur yra problemų, kur reikia mokymų, nes visus, ne, nu, supraskite, nu, žmogus gali, nu, infliacija, aš nekau, jeigu kalbam pinigus, ne, infliacija, viskas brangs, jeigu jūs uždirbate prie 10 metų 1000 eurų, ir dabar 1000, dabar tai ne 1000 šiandien, turbūt kokia 300 eurų. Suprantat? Tai reiškia, tai yra degradacija finansinė. Atitinkamai, jeigu žmogus sako, nu, aš gavau 1000 ir po 10 metų 1000, kodėl man tai blogai gyventi, kodėl man tai brangu, kodėl man viskam neužtenka, kodėl aš nebuvau kelionėse kažkur, nu, jeigu nori to, o manau, kad visi nori. Nu, kažkaip, nu, geriau pasirūpinti artimais, vaikais, nu, ten nesvarbu, vyru, žmona, tėvais, nu, visi mes to norime. Todėl čia yra neišvengiamas, turi būti progresas, neišvengiamas. Tai gerai, kad dabar atsirado internetas, tu gerai, gali neišinėti iš namų ir gyventi už ten kažkiek, bet norisi iki kažkur tai dalyvauti. Norisi kažkur tai važiuoti, nu, keliauti, važiuoti, bandyti, įsigyti, pabandyti, nu, taigi norisi. Todėl nori, nenori, jūs turite progresuoti, nes sako, kitaip jūs degraduojat. Finansiškai taip pat. Degraduojat. Čia, nu, tiesiog taip yra. Ačiū už atsakymą, Evgenijau. Jeigu jums kyla kažkokių klausimų, prašom parašyti juos į komentarus, pasinaudokit galimybę užduoti juos Evgenijui, galbūt apie jūsų asmeninę realizaciją, galbūt užstrigote kažką. Aš tik tikslų klausimą, taip, trendų, aš viską žinau, tai YouTube mano žiūrėt, ir trendai, ir aš ten daug labai kalbų, inovacijas, ką investuoti, kur saugotis. Paimam tiemų keletą iš mokymų, iš nes, nu, vat, iš tų naujausių galbūt. Kažkokių, kur vat, parašė buvom. Taip, tai aš mačiau dar vieną klausimą prieš tai. A, okay. Nes jau 20 minučių liko, tai. Taip, Viktoras klausė, ir prieš pirkdamas mokymus galėčiau sužinoti, kad tikrai man šie mokymai reikalingi, naudingi, jeigu aš nesu verslininkas. Ne, tai čia irgi neverstų skirta. Nu, žiūrėkit, gerai, paaiškinsiu paprašiau. Aš jau tai kalbėjau, bet atsakymas, nu, užduotas, tai užduotas. Reiškia, žiūrėkit, kaip įdomi. Žmogus, čia vėl, čia žiūrėkit, kas, jeigu taip, vat irgi masto. Na, aš neverstu, aš paprastas žmogus. Ar jums smagu, kai jūs dirbat kažkokį įmonį už atlyginimą? Jo, ir dabar aš pasakysiu, kad jums 2 metų bankrutos. Jums dar neišliks skolingi už 3 mėnesius. Jums bus smagu? Nebus smagu. Jūs pasakysite, kad negalima to žinoti, baigit. Aš jau galima. Aš atspėjęs daugybę bankrotų. Bankų, tų pačių ir taip toliau. O tiesiog, nu, užfiksavęs, kad tai bus. YouTube'e tai yra nemažai, kas bus. Kad, nu, aišku, privačiuose pamokuose, turim uždaruose, aš aišku atviresnis, nes, nu, tai supranta, žiūrėkit. Ten mokymuose analizė yra finansinio pasaulio. Supranta. Ten ir karjera, ir kolegos, ir santykis tarp kolegų, ir verslai, ir produktai, ir pardavimas. Nu, ten yra daugybė, viskas, kas yra. Ir verslininkam, ir darbuotojam, ir visiems, ir investuotojam. Ten yra ir apie startuolius, ir apie, kaip skaičiuojame, atrodo, man to nereikia. Jūs, kai žinote, ko to įmonė, kiek ta įmonė verta, kiek jinai užima rinkos, kokios jis perspektyvos, jūs sukursite savo nuostabią karjerą. Ir jeigu jūs būsite tiesiog gerai dirbsite kokybiškai, jums kels atlyginimą ir rūpinsis jumis. Bet jūs turite suprasti, kaip funkcionuoja verslas. Ir apsimesti tam kvaileliu, kad aš nesupratu, nežinau. Jūs greuna savo gyvenimą.
jūs atleis, mažas etatus, jūs pyksit, bet pykt gali tik ant savęs, nes jūs turite žinoti, kur jūs eina dirbti. Jūs savo laiką pardavinėjat, nu gerai už pinigus, bet jūs atiduodat laiką. A jeigu jūs ten degraduojat, jeigu ta įmonė nieko verta, jeigu jinai niekur neina, jinai nieko nesukuria, jūs galvojat, ką, tik pinigai jums bus problema. Ir jau tikėtina, kam aš pasakoju, buvo susidūrę, arba aplinkoje buvo susidūrę su tom. Staiga netyčia, vilkinu ir taip toliau, taip toliau. Suprantat? O reikia, ko? Reikia žinoti, kaip funkcionuoja finansinis pasaulis. Nereikia, kaip ten, kai veikia bankai. Jeigu jūs bankė dirbat, nu tai tada galit domėtis, bet reikia domėtis. Todėl mokymas mane yra universalus visiems, nes kiti primityviai supranta, taigi čia kas nori tai biznį padaryti. Ne, ne. Žiūrėkit, kiekvienas darbuotojas yra versle. Jis versle. Kaip jis gali sakyti, kad man nereikia to žinoti? Jis į vidui. Kaip tas laivas? Jeigu laivas skilietas, ten žiūrkės, nežinau, jis toj nuskes. Jūs ką nori skęsti šiam laive, plaukti į niekur. Todėl čia nu, labai svarbu. Plius nepamirškite, pas mus yra dviejų pamokų gražinimo garantija. Kokia problema? Niekas dar neprašė gražinimo. Ateinat, įsigyjat, pažiūrėt dvi pamokas, sako, te, čia niekur iš to nepanaudosiu, ko neįmanoma. Ir nieko nerizikuojat. Asti. Ačiū, Jevgenijau. Taip, užkrito klausimas, kurį norėjau paklausti. Taip, tai prisiminiau. Vat ką tu pasakojai, tai tiesiog aš esu tokį girdėjęs, kad net valytoja arba sargas turi žinoti, kas vyksta įmonėj, vat kokia veikla. Ir vat, kažkada buvo vat, man labai keista, žinai, nu, koks skirtumas ten valytojai, bet kaip tu dabar papasakai, tai yra to viso proceso kažkokio mechanizmo dalis, kuris sukuria kažkokią pridėtinę vertę, gauna už tai kažkokias pajamas ir tas pajamas išdalina nu, tiem darbuotojams. Tai ir valytojai, ir sargas tiesiogiai tenai dalyvauja. Ir tai labai svarbu, ir kažkur gal gyvenimiškose situacijose sargas gali, žinai, nesirūpinti, užmigti, neįleisti kažkokio ten išvažiuoti kažkam, ar įvažiuoti ir gali maišyti, trukdyti, arba gali būti labai atsakingas, prižiūrėti, neįleisti, kaip sakau, ten, nežinau, išgėrusio, vokti neleisti, labai daug dalykų, ne? O gali miegoti. Ir jeigu jam bus nesvarbu, kaip veikia ta įmonė, tai jis ir nesirūpins tuo. Taip, taip, kai aš sakau, o ką atleis greičiausia? Blogiausia dirbati. Paprasta sistema. Toliau sistemą reikia žinoti. Čia jūsų likimas, draugai, čia jūsų gyvenimas. Ir gal sakyti, aš ne verslininkas, aš tik dirbu darbelį. Galima labai lysti, sakau, į problemas, už kur reikia skapstytis, nusivilti, o visą tai galima buvo atspėti, nuspėti. Taip, ar turim dar klausimų? Taip, turime, matau, vieną klausimą didesnį ir dar noriu prieiti prie komentarų, kai tu klausiai, ar norėtumėt per metus sužinoti viską apie save. Tai turime keletą atsakymų, na rašo, jog visada įdomi daugiau sužinoti, juolab apie save ir savo galimybės. Ilona rašo, ačiū, noriu. Mhm. Gerai, tai pas mus ką, 50 žmonių nenori sužinoti. Mokiai? Taip, parašė tik tai du, kažkodėl. Na, gal negali parašyti. Tikiu, kad tikrai daug. Nu keista taip, ne? Vat keista. Tikiu, kad tikrai daugiau nori ir pamažu supranta, kaip tai yra svarbu. Jeigu žiūri mus, seka tave, tai manau tikrai, kad nori daugiau. Tai keista, kad neparašo. Na, parašys gal. Užduokite draugai savo klausimus, jie gali padėti ne tik jums, bet ir kitiems. Dabar įgarsinsiu Jurgitos klausimą. Jurgita rašo, jog yra pastrigusi, baigė daug mokymų, tarp jų ir tavo, Jevgenijau. Žino, kas jai patinka, myli skaičius ir bendravimą su žmonėmis, bet vis nejaučia vidinio pasitenkinimo. Tai pokilimas, tai nuosmukis. Ką ne taip darau, klausė Jurgita. Nu, labai platu, bet šiaip tai dažniausia toks taip klausimas, ką tada, kada žmogus ne visai supranta, kaip turi būti.
Mes dažnai savęs reikalavim per daug, manydami, kad mes nepakankamai, netinkamai, per mažai, turėtų būti kitaip. Arba lyginam save su kažkokios euforijos būsenos, arba su kažkokiais tokiais, kad vat buvo tada taip, žalia žolė, kaip ne, žolė, Coca-Cola, tas buratino, ten limonadas, sūreliai buvo iš tikro ten sūrio, ar kanas dar, ne? Suprantat, tai buvo ten viskas, tai čia yra tiesiog palyginamas dalykas ir jisai nebūtinai atitinka realybę. Todėl galbūt taip kaip yra, taip ir bus. Vat taip kaip yra, taip ir bus. Tai yra gerai. Gal taip yra gerai. Suprantam. Todėl čia pradėti prisiminti vaikystės spalvas, vaikystėje pirmą skonį, tai nežinau, kramtuškės, nu to nebus niekada, viskas. Tai aukščiausias pikas. Ne, tai nebus. Ir viskas. Todėl reikia palyginti su realybe. Kaip yra pas kitus? Kodėl aš manau, kad turėtų būti daugiau pasitenkinimo ar dar? Kodėl aš manau, kad neturi būti nuosmukio? Vat iš kur aš tai? Kur čia pas ką nėra tokio? Ja, reikia realybę suvokinėti. Taip, Jurgita, kviečiam į bendruomenę, teikit dažniau pabendrauti ir taip. Jeigu dar joje nesate, jeigu esate, teikit pirmadieniais, ateinam su kamerom, bendraujam, kalbamės apie tai, tai labai kviečiu, jeigu nesate narys, prisijunkite į bendruomenę, jeigu esate jau, tai būtinai ateikit pirmadienį ir pabendrausim. Kiekvieną pirmadienį susitinkam. Ir išsameu. Taip, viskas jūsų paslaugom. Taip, Lina rašo, kad per vėlai prisijungė, neišgirdo pasiūlymų. Tai pasiūlymų daug buvo šiandien, tai buvo ir prisijungė. Dabar neplečiam, parašysit Linai, parašysit asmeniškai. Parašysim, jo. Papasakos. Visada turit galimybę pažiūrėti iš naujo live, bet pataupysim jūsų laiką tiesiog ir parašysim jums asmeniškai žinutę su tuo, ką mes aptarėm šiandien. Taip, nematau pilno klausimo, gal čia rodys. Na, manau, tai būtų vertingiausias dalykas. Aha, Vitalijus dalinas. Čia tikriausiai, kaip kalbėjom apie tai, kad sužinoti apie save. Taip. Kol Astijus ieško, aš pasakysiu, žiūrėkit. Kas iš mano pusės, bet turbūt taip ir Aliansium visą komandą taip iš vien dirba. Mes nesusigalvojam savo kažkokiu tai fantazijų, kurias bandome gyveninti jūsų sąskaitą. Jūs turite suprasti. Tai nėra kažkaip taip. Aš kartais gal pavydėdavau kokiem ten dailininkams, ne, arba kompozitoriams, kuris, kas šauna į galvą, tai jisai ten ir muzikuoja. Ne, nes vat jis gali. Nors, aišku, tai žmonės klauso ir patinka, ne, bet daug kas galvoja tik apie savę. Mes nėra prasmės tame, nei labai norisi mums kažkokio tokio dalyko. Mes ieškome situacijas ir problemos, kurios sunkina žmonių gyvenimus. Ir jas įsprendžiam. Štai kas yra mokymo aliansiume. Štai kas yra bendruomenė, štai kodėl mes norime, kad kiekvienas iš savęs, iš jūsų maksimaliai identifikuotų savo asmenybę. Maksimaliai, kiek įmanoma. Daug jau padarėm, jau daug žmonių pasikeitė likimus, gyvenimus, bet bus dar daugiau, dar stipriau. Tu gimtadienį būtinai dalyvauk. Įdėk dar norą davo į gimtadienį. Taip, ir aš tau paantrinsiu, todėl, kad vat, būtent ir šitas klausimas apie mūsų temą iš viso šio vakaro ir vat, šitie klausimai, tai buvo mūsų vidiniam susirinkime kiekvieną pirmadienį, kur turi nariai. Buvo bendravome, kol rinkosi žmonės, tiesiog buvo užduotas toks klausimas. Parašykite vienetukai, kas jums yra svarbiau, ne? Ir reikėjo atsakyti tiesiog skaičių, galim čia padaryti tą patį. Galbūt turėsime tada, aš pabaigsiu, papasakosiu iki galo, ne? Ir galbūt turėsime kito vakaro temą. Tai va, žiūrėkit, draugai, kas jums yra svarbu šiai dienai? Pats svarbiausias dalykas, mes tai vadinom gal gyvenimo sferom anksčiau, iš esmės, bet man svarbiausia, jeigu mano asmeninė savijauta, va, tas tobulėjimas viduje jaučiuosi kažkur negerai, parašykit vienetuką. Jeigu problema yra, manot, kad šiai dienai jums trūksta santykiuose kažko, parašykit dvejetuką, jeigu santykiai. Žiūrėkite, tada pozityviau. Kur aš norėčiau pokyčių? Tas problema, tai taip žinai, pokyčių. Gerai. Savijugda, asmeninis tobulėjimas, mums reikia proveržio. Santykiai taip. Reikia proveržio. Realizacija, tai yra finansinis proveržio, va čia jums trys temos. Dar kartą.
realizacija ir ketvirtą temą parašyti. Realizacija ir aš norėčiau skirti ir pinigai arba gausa. Nes žmogus gal realizuoja. Ne. Realizacija susijusi su pinigais. Nėra jokios realizacijos pinigų. Čia silpnų žmonių požymės. Dirbu darbo, ten hobis. Nėra hobi, yra polisis. Realizacija tiesiogiai susijus su pinigais ir kitaip čia nebus. Aliansime kitaip nebus. Aš prieš. Nėra jokios kitos realizacijos. Gerai, nes aš manau, kad vat, ką tu dabar paaiškinai, ne visi žmonės atskiria. Taip. Ir tiesiog mano, kad... Dėl tu neturi pinigų daug. Taip, aš norėčiau pinigų, bet mano realizacija, taip. Viskas yra gerai. Jie bijo mest pinigus ir susieti pinigus su realizacija. Bijo daryti tai, kas patinka ir už to uždirbti pinigų. Bijo už prikabintą makaronų, geri darbai nemokami, žodžiu, bijo. Taigi, pirmas, taip. Progresas, asmeninis tobulėjimas, antras, santykiai, trečias, realizacija, pinigai. Kas jums proveržio norite? Taip, parašykit, kur labiausiai norėtų. Vienas, du, trys. Tai labai padės tiek mum, tiek jum parinkti sekančią temą aliansium. Nes taip atsitiko ir šį pirmadienį, mes panašiai vat, bendravom vidiniam rate. Ir žmonės būtent parašė, kad svarbu va ta realizacija ir finansiniai klausimai. Už tai gimė ir šita tema, už tai gimė ir šitas pasiūlymas, kurį matote apačioj, būtent tiem mokymam, būtent todėl, kad jum to reikia. O ne todėl, kaip Jevgenijus sakė, kad mes pasidėjom, sugalvojom, kad čia būtų fainai. Jo, ir mokymai pas mus nepamirškit, mes čia su jumis, mes jums ne kažką ten davėm ir jūs ten kažkur ten kažką mokinkit. Mes čia su jumis, mes prižiūrim jūs, mes stebim, jūs galite kreiptis, jūs galite paprašyti, jūs galite paprašyti pagalbos, jūs galite pasiūlyti savo idėją, surasti bendraminčių, jūs galite surasti investuotojų, surasti kolegų, surasti partnerių, kurie masto taip pat. Mes čia mastom taip pat. Tai kad pirmin. Nu, dar vieną kokį klausimėlį kokį nors. Arba tėma pas mus gal liko kažkokia. Tai va, tėma, klausimas, ką nors. Tai, manau, tėma gal plačiai atsakėjai. Galima... Klausimą turim vieną, bet nesusijusi su mūsų tema. Bet gal atsakom. Tai atsakom, kol gal žmonės dar parašys tas 1, 2, 3. Taip, 1, draugai, 3. Rašykit, matau tik tai 3 komentarus kol kas. Jo, tai parašykit, tai padės mums sekančią temą. O YouTube, kai matysite, parašykite pačiu komentaras. Vienetukas, dvietukas ar trejetukas. Arba žodį nesvarbu. Mums tai svarbu, mes tada jums padėsime dar daugiau. Ir šiandien tas pats tai visi pasiūlymai. Ir su nuolaida, ir su garantija. Ir jeigu jūs dar parašysit mums, vat, noriu, tarkim, noriu, tai reiškia susisieks su jumis. Mes susieksim, pasiūlysim dar ko nors. Dovanų ir visokių kitų gerų dalykų. Mes visada prieinam individualiai. Ačiū, Jevgenijau. Klausimas, Lina klausė. Kaip galima paleisti praeitį, kad daugiau niekada negrįžčiau praeitį? Tik su gražesnė ateitimi. Nu, žiūrėkite, vat santykė pas jūs, ne? Jūs įsiskyrėt. Jeigu pas jūs nėra naujo žmogaus, nu, kur amplitudė aukščiausia? Aišku, praeitis. Ilgesys, liūdėsys, prisiminimas, nu, kaip jūs nukreipsit ten gražių dalykų. Ir... Bet jeigu pas jūs tik tai naujo žmogus, jo, viskas. Jūs praeitį pamiršo. Ko greičiau reikia ateitį eiti. Toliau darbas pas jūs. Nekenčiat, nusibodo. Bet kito pasiūlymo nėra. Kaip paleisti praeitį, neturint ateities? Kaip ją paleisti? Kur eiti? Reiškia, vėlgi, hop, randat kitą darbą. Labai lengva iš to išeiti, jeigu pasiūlo. Ir visur, visur taip pat. Visur taip pat. Toliau, Lina, matau, jo jūs uždavė, tai... Jokio streso, eikit į ateitį, nežiūrėkit į praeitį, praeitys mirusi, joje nieko nėra, jinai negyva, jinai neegzistuoja. Ten nieko nėra, išskyrus visokių ten negatyvių energijų. Žiūrėkit į ateitį, viskas. Ko greičiau, kažkur tai. Nebėgti ten nuo praeities, jinai yra, nu, praėjus, nu, okei. Bet tiesiog tik į ateitį. Ir aukštesnį ateitį, ne žemesnį. Nes dažnai žmonės, nu, sakykime, ne, jie buvo pas juos va taip, o jie eina žemyn. Jis turi tik į viršų. Kas, aišku, reikalau įtampos. Reikia, tam padeda labai mokytojai, tam padeda, sakykime, motivacija, tą vadinkime, ne, kažkokia tai požiūris. Tam padeda žinios, tam padeda tobulėjimas.
bus lengviau visą to, visą tą palikti ir išeiti iš šviesų rytoj. Taip, ir Lina, jūsų labai laukiam gimtadienį, žinau, kad rašyt jums, tai net labai tikiuosi, kad jums pavyks sudalyvauti ir galėsime plačiau padiskutuoti šiam temam. Pasifotkinsiu, valgyti tortą, išgerti burtuliukų, bus smagu. Taip, tai Jevgenijau, ko gero, eisime į pabaigą, jau beveik valandą kalbame. Manau, aptarėm pagrindinius dalykus, žmonėms suprasti, kas iš tikrųjų svarbu, norint uždirbti daugiau ar kažką sukurti. Jeigu jums reikia daugiau informacijos, ją rasite mokymuose, pasidalinam komentaruose. Labai laukiam jūsų gimtadienį. Taip, nu manęs taip pasakys taip. Aš labai norėčiau, draugai, kad jūs taip tikėtumėt kaip aš, kad jūs galit viską. Ne svajonės prasme, o realiai, vidumi. Aišku, aš tą žinau dėl to, kad aš turiu žinių ir aš, aišku, žinau, nu, kaip mokytis, kaip tobulėti ir kaip tai daryti. Aš nežinau rytoj, kad aš, kaip aš galiu padaryti, ką noriu, bet aš žinau, kad aš padarysiu. Todėl visi, kas to nori, parašykite, aš noriu. Parašykite ir kas tikrai norės ir sužinoti apie mokymus, prašau, su manim 15-20 minučių nemokamai atsakysiu jūsų klausimus, vat komanda suderins Skype'ą ir pakalbėsim ir nuspręsim, ar mokymai reikalingi būtent jums, ar gal ne. Taigi, ačiū Astijau, ačiū draugai ir pasimatysim mokymuose ir aliansim gimtadienį. Viskas, ačiū visiems, gero vakaro, iki. Ačiū, Jevgenijau. Aš pabaigai pasidalinsiu dar nuorodą, kviečiame į gimtadienį. Draugai, beje, nepamirškit, galbūt žiūrėsite įrašą, ar iš naujo peržiūrėsite, nes tikrai buvo neblogų suvokimų, šiandien giliai Jevgenijus pakapstė, tai rekomenduoju tikrai pasižiūrėti dar kartą. Parašykite vienetas, kas jums yra svarbiausia, kur jūs norėtumėte paaugti arba patobulėti, arba galbūt kur jūs jaučiate silpnai, ar kliūnate, ar trūksta jums žinių, tai yra asmeninis tobulėjimas, proveržis, vidinė būsena, jūsų emocijos, kaip jūs jaučiatės, tai vienetuką parašykite į komentarus, dvejetukas, jeigu santykiai, norėtumėt proveržio santykiuose, kad būtų geresni santykiai, ir trejetas yra realizacija, gausa, materialinė pinigų. Tai va, trys tokie dalykai, 1, 2, 3, parašykite komentarus, kur labiausiai jums reikėtų. Tai padės mums parinkti sekančias temas ir duoti jums naudos ir informacijos. Jeigu norite gauti daugiau žinių, ateikite į bendruomenę, įsigykit mokymus, yra labai daug punktų, ateikite į gimtadienį, susipažinkim gyvai, praleiskime gerą laiką kartu, gausite nuotaiką, dovanų, mokymus gausite. Žodžiu, tikrai turiningas laukia laikas Kaune, gegužės 14 dieną. Taip pat šiandien buvo dar mokymų apie finansus pasiūlymas, tai visiems, kam įdomu, bus tikrai dar iki rytojaus pritaikyta ta 30% nuolaida, jeigu jums reikia verslo tema, kaip uždirbti daugiau, finansinis vaikų raštingumas, parašykit, arba nueikit tiesiai į e-shopą, įsigykit, arba parašykit mum, jeigu reikia galbūt dalinio mokėjimo ar dar kažkokių yra problemų. Negalite galbūt, norite užfiksuoti nuolaidą, šiandien galbūt neišeina, neveikia kortelė, visko būna gyvenime, parašykit, mum padėsim, pagelbėsim, nukreipsim, pajungsim, parodysim. Toks buvo šį vakarą live, tokia transliacija, pasimatom visi gyvai jau už savaitės, kitą šeštadienį Kaune, Aliansium gimtadienį. Ačiū visiems, kas dalyvavo ir gražaus vakaro. Ate.